Pone Puteikį, jums kažkaip visada visuose rinkimuose problemos su pinigais yra. Gal galit pasakyti, kas sumokėjo užstatą prezidento rinkimuose, kuris siekia 4594 eurus? Mes su žmona pasiskolinom iš banko ir sumokėjom šitą užstatą. Kreditą, taip, mūsų partija, kurios pirmininkas esu Lietuvos centro partija, iki šiol negaudo biudžeto dotacijos skirtingai negu absoliuti dauguma Lietuvos partijų. Ir tai iš tikrųjų neligivertė situacija, dėl to kiti moka užstatus ar finansuoja savo kompanijas iš valstybės biudžeto. Man iki šiol teko tai daryti iš asmeninių pinigų. Bet aš nematau čia jokios problemos, tai yra sąžiningai uždirbti pinigai, jei uždirbti algos pavidalu, aš ir mano žmona esam biudžetininkai. Mes jokių kitokių pajamų šaltinių neturim, todėl aš nematau jokios problemos. Visa tai skaidru vieša paskelbta.